5 gramai paukščiukas, nykštukas. Kaip jis nepaklysta? Nuskrenda į Angliją, Prancūziją, Italiją. Ir sugeba atgal grįžti, suranda tą patį mišką, suranda tos pačias skarotas eglės, kuriuose perėjo. 5 gramai. Mažylis nykštukas skrenda iki Anglijos ir Prancūzijos. Ten padriekiasi varnėnų, pempių, vieversių keliai, kregždės pasiekia Afrikos Sacharos oazes, gulbė giesmininkė kerta Irano sieną, pilkosios žąsys įveikia Himalajus, o gandrai, susibūrę lietuviškose ražienose, nusklendžia net iki Afrikos pietų. Prieš 1000 metų žmonės pastebėjo, kad paukščiai rudenį pradingsta, o pavasarį vėl spiečiais atkyla nuo jūros pusės. Ir daugybė spėjimų gimė mūsų protėvių galvose. Didysis filosofas Aristotelis 4 amžiuje prieš Kristų paskelbė, jog paukščiai žiemą užmiega. Ir 2000 mečius tuo žmonės tikėjo. 16 amžiuje kunigas Olausas Magnusas karaliaus Gustavo Vazos I paliepimu nagrinėjęs šiaurines, tarp jų ir Baltijos jūrą, išgarsino dar įdomesnę versiją. Kregždė žiemoja vandenų dugne. Kai kurie tyrinėtojai savo hipotezėse paukščius, netgi tokius kaip didelės žąsys, kildindavo iš ąžuolo gilių, rudenį vandenį nukritusių, o dar kiti išsiųsdavo sparnuočių žiemoti į Mėnulį. Mažiesiems paukšteliams buvo suteikta galimybė tupėti ant didžiųjų nugarų. Ir tik 19 amžiuje pagaliau žmonės suvokė, jog paukščiai tiesiog skrenda žiemoti šiltuosius kraštus. Danas mokytojas Hansas Mortensenas pirmasis sugalvojo, jog tai patikrinti galima žieduojant paukščius. O pirmoji pasaulyje paukščių žiedavimo stotis buvo įkurta 1901 metais Kuršių nerijos žvejų kaimelyje Rasytėje. Jos įkūrėjas buvo Karaliaučiaus universiteto dėstytojas Johanesas Tynemanas. Ir taip pradžia mokslo, pradžia žiedavimo, Ventės rage prasidėjo įtakoj Gefühlwarte Rosytės stoties, įtakoj Johann Tienemann profesorių Šico. O iš Lietuvos atstovas paukščių žiedavimui į tyrimams tuo metu Ventės rage buvo Mykolas Pozingis, nuostabaus charakterio, nepaprastai gerbiamas vietos tautiečių. Ventės rago švyturio prižiūrėtojas Mikas Posingis, stebėdamas didžiulius paukščių būrius virš šio įstabaus kyšulio, pirmasis suvokė, kokia tai tinkama vieta žiedavimo stočiai ir idėją pasidalino su profesoriumi Tadu Ivanausku. 1929 metais buvo įkurta Ventės rago paukščių žiedavimo stotis. Vyko karai, politiniai virsmai, o paukščiai skrido. Stotis beveik be pertraukio veikė.
1974 metais į Ventės ragą atsikėlė Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus vyriausiasis fondų saugotojas Leonas Jezerskas. Keleriems metams, kad stotį iš nuopolio pakeltų, tie keleri metai pavirto 40 kūrybos metų. Žiedavimas, tinklų statybos, muziejaus kūrimas ir ekskursijos neįprasta. Debesų gyventojams skirta veikla sujungė skirtingų epochų žmonės – Tynemaną, Posingį, Ivanauską, Šiucą, Jezerską, dabartinius žieduotojus lyg į vieną dieną. 91 lankėsi 26 vokiečių grupė Ventės rage. Ir aš vedžiau paskaitą. Ir kai aš pasakiau, 29. 30. Jahre und später sehr viel machten die Vögelwarterositen Johann Tienemann, profesor Schütz, ir tuo metu iš grupės prieina prie manęs aukštas vyriškis, žili plaukai ir sako, ich bin Sohn Professor Schütz. Aš esu profesoriaus Šüco sūnus. Buvo nuostabus susitikimas. Per tokį laiko tarpą mes nieko neužmiršom ir jie nieko neužmiršo. Tad koksgi mechanizmas verčia pasaulio paukščius keliauti jiems vieniems težinomomis kryptimis, o įvairiausių epochų žmonės ieškoti tų kelionių žemėlapių. Pasaulyje kasmet sužieduojama 6 milijonai paukščių, Lietuvoje vidutiniškai 90 000. Nuo žiedavimo pradžios iki dabar Lietuvoje sužieduota beveik 4 milijonai paukščių. Kas žino, kaip ir kada paukščio galvoje susidėlioja jo kelionės schema. Ir Žuvinto rezervate, ir Krokų lankose perinčių pempių, ančių ir retųjų kuolingų galvose brėžiasi lygiai tokios pačios linijos, kuriomis rudenį į didžiulius gentainių būrius susispietę vandens paukščiai patrauks į pietus. Mažieji vabzdžialesiai ir grūdlesiai sparnuočiai dangun pakilę virsta neįžiūrimų taškų. Čia tie, apie kuriuos viduramžių tyrėjai sakė, kad skrenda žiemoti į Mėnulį įsitaisę ant didžiųjų paukščių nugarų. Toks maršrutas, žinoma, per sudėtingas, tačiau keliasdešimties gramų gyvybės kamuoliukas sugeba įveikti 1000 kilometrų. Ir vėl kyla klausimas, kodėl vienam vabzdžialesiui, pavyzdžiui liepsneliai, peržiemoti užtenka pasiekti vakarų Europos šalis, o panašaus svorio ir dydžio kregždė turi keliauti į Afriką. Koks paslaptingas laiko ir būsimosios žiemos temperatūros matuoklis įdėtas į paukščio kūnelį, kuris beveik tą pačią mėnesio dieną kasmet priverčia burtis į spiečių ir traukti per miestus vandenis iki protėvių pasirinktos žiemavietės. Žiedai padeda atsakyti į daugelį klausimų. Neskraidančius jauniklius ornitologai žieduoja lizduose, nes paukštelio koja mažai skiriasi nuo suaugusiojo. Tačiau daugiausia paukščių sužieduojama tinkluose, prasidėjus paukščių kelionėms. Žiede yra svarbiausia informacija. Vienetinis numeris iš skaičių bei raidžių ir žiedavimo centro pavadinimas.
Lietuvoje paukščiai žieduojami Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus žiedais. O numeryje užkoduota paukščio rūšis, lytis, jauniklis ar suaugęs paukštis, tai tarsi žmogaus asmens kodas. Daugiausia Ventės rage buvo sužieduota varnėnų, liepsnelių, didžiųjų, mėlynųjų ir ilgauodegių zylių, raudonuodegių. Maksimalus skridimas pilkųjų pečialindų, Filoskopus kolibita ir raudonuodegių. Dabar čia matom Filoskopus kolibita, pilkosios pečialindos. Papozuok, o šitaip. Ar neskauda paukštukai? O ne, jeigu jiems skaudėtų, jie nelįstų į kameras. Nu, Tai įlenda nežinodami. Ne, lenda paukščiai, žodžiu, kurie nori gauti žiedus, paskaito literatūroje, kad gal Ventės rage nemokamai žiedus paukščiam duoda. Ir kartais į dieną ir 100, ir 200, kartais ir 1000 įskrenda, vos spėjam dirbti. Kasmet pro Ventės ragą praskrenda skirtingas paukščių skaičius. Juo labiau skiriasi į tinklus įskridus ir sužieduotų sparnuočių kiekis. Rekordiniai metai buvo 2003. Tuomet sužieduota 105 000 paukščių. Tuo tarpu 2010-aisiais tik 61 000. Ir dabar buvęs paukščių žiedavimo stoties vedėjas žino, neapskaičiuosi vidurkio. Kiekviena diena turi savo keistybių. Добрый день. Nu ką, prasidėjo mums špokai. Jau, Vakar 600, šiandien 200, užvakar 4. nu, tai bus ir 1000. Bus. Pernai Na. 21 lyg tai buvo. Bet taip turim jau 7100 rūšių paukščių. Šiandien Ventės rage stovi aukščiausi pasaulyje paukščių gaudymo tinklai. Per 1 metus už europinę paramą stotis pasikeitė neatpažįstamai. Tokių gaudyklių, kokius mes šiandien turim, tuo laiku Lietuva net nesvajojo. Ir Europa neturėjo. Dėl to, kad gaudyklės pradėjo kurti Europai pirmiausia Johann Thienemann, Düffeler Walter Rositen, toliau profesorius Šis. Kaipgi keitėsi Ventės rago paukščių gaudymo įranga 20-ajame amžiuje. Pradžioje tai buvo tik migracijos metu ant krūmų užmetami tinklai, o nuo 1959 metų atsirado pirmosios stacionarios 12 metrų aukščio ir 40 metrų pločio gaudyklės. 74-aisiais į ragą atvažiavęs naujasis vedėjas dairėsi į kitapus marių stovinčias rasytės, kitaip ribačiai, gaudykles. Jos buvo aukščiausios pasaulyje ir nutarė pastatyti geresnes. Pirmiausia, jas automatizuoti. Lietuviškas gaudykles tuo metu reikėjo pakelti rankomis, sukamais mechanizmais. Kad būtų su elektros pagalba tinklai pakeliami nuleidžiami. Mes negalėjau pakęsti tų gervių, lebiotkų arba rankinių gervių, kada rankom reikdavo sukti, kad iškelti tinklą. Kokia katorga ir pavojinga. Betgi sovietmetis, visko trūko, visur deficitas. Lėšų pakankamai valdžia neskiria. Ir tada, lyg iš ateities perskaitęs, po 20 metų brazilų rašytojo Paulo Coelho sukurtą frazę ir kai tu tikrai ko nors trokšti, visas pasaulis slapta padeda tau įgyvendinti šį troškimą. Ventės rago paukščių stoties vedėjas
atsiveria pasauliui, ieškodamas tinklams reikalingų detalių. Tai kad aš palaimingas žvaigždė gimęs. Atsilanko pas mane ekskursija. Iš kur? Iš Ukrainos. Iš Charkovo. Jie nepaprastai domėjosi, nežinau, kaip čia atsitiko, kad aš pakviečiau ant arbatos. Ir unguriais pavaišinau. Tai tas tūzas pasirodo, kad Charkovo metalo gamyklos viršininkas. Tai sako, gal kas jums padėt? Taip, pasakiau, tinklai, varžtai. Ar negalėtumėt metalo lakštų? Pasakiau, kokį kiek reikia. Tai jisai sako, gerai, sako, susiduosim. Man laisvai pažada. Praeinam 2 savaitės, mėnuo. Ir dabar žiūriu, į vakarą. Atvažiuoja 2 sunkvežimiai su lakštai, su metalo. Iš Charkovo tiesioginį reidą. Kaliningrado laivų statykloje rasti ir už lietuviškas gėrybes išmainyti pakėlimo įrenginiai. Klaipėdos laivų statytojų atsiųsti suvirinimo specialistai. Paukščių žiedavimu susižavėjo ir tikrų stoties mecenatu tapo Šilutės melioratorių vadas Pranciškus Zubė. Jis padėjo statyti paukščio tinklus, o vėliau ir molą, Ventės Iškišulio gelbėtoją nuo marių graužimo. Nežinau, kokio tai būdu. Pranciškus Zubė dievino Ventės ragą stoti ir savo dūšią atidavė Ventės ragui. Jeigu kas manęs gyrė ir manęs premijuoja sidabrinį neandrę ir taip toliau, ir finansiškai premijavimo būdų. Aš net užsigavau sidabrinį neandrę, 2000 rublių grynais. Tai aš per kalbą pasakiau, ne man šitas pinigus reikia. Reikia Zubę premijuoti. Ir namas stoties darbuotojams, kad šie neišsilakstytų be stogo būdami. Ir iš Klaipėdos elektros tinklų išprašytas ir patiestas požeminis elektros kabelis, kad siautėjantys vėjai elektros nenutrauktų. Viskas stotyje atsirado iš to didžiojo troškimo. Man padėjo komunistai, bolševikai, katalikai, evangelikai, liuteronys. Man per visą tą 30 metų padėjo visi pasaulio angelai ir visi pasaulio velniai. Mano lakštingala visiems vienodai čiulba. Ir tuomet, kai Lietuva gyveno už geležinės uždangos, į visą pasaulį skrido paukščiai, nešdamiesi žiedus su užrašu Lituanika. Paukščiai sienų nepripažino. Tad ir jų stebėtojams gal kiek daugiau laisvės į aną pusę pažvelgti buvo suteikta. Kai kurios čia gimusios idėjos smarkiai aplenkė tą laikotarpį. Tada mums prisėjo galvoti, kuom pakeisti japoniškas gaudyklės, kad nežūtų paukščiai. Ir vat štai tas 5 metus aš kūriau šitą modelį. Tiesa, gaila, mes neturim japoniškų kompiuterių. Bet sukūrėt geriau negu su japoniškais kompiuteriais. Aš kūriau turėjau savo kompiuterį. 5 sustačiau programą ir 5 metus laukiau atsakymų. 5 metai praeina ir man kompiuteris duoda tą atsakymą už šitos tokios zigzaginės gaudyklės. Iš vienos pusės paukščiai skrenda, principas kaip žuvi, toj pusė kameros. Iš priešingos pusės patenka į šitas kameras.
Paukštis visą laiką laisvas. Greitai vyksta žiedavimas. Net lietukas koks lyja ar ką, kapišoną ant galvos, paukščiuką išėmė, žiedoja, paleidė, paukščiukas skrenda, juokiasi. Taline, Leningrade, ornitologinėse konferencijose, aš pateikiau brėžinius rezultatus. Pirmieji pagal mano brėžinius pasistatė Leningrado zoologijos instituto mokslo akademijos prie Ladogos ežero. Kada buvo jų stoties 20 metų jubiliejus, jie buvo manęs pasikvietę, buvo nuvažiavęs. Labai tobulai pagal mano brėžinius padaryta ir labai geri rezultatai. Toliau pas manęs prašė Europos šitų brėžinių. 91 metais anglų kalboje paskelbta buvo brėžiniai, aprašymai. Po to aš gavau laiškus iš Malazijos, iš Pietų Afrikos, iš Meksikos, iš Indijos, paskutinis laiškas iš Argentinos, pas manęs paprašė, kad aš siųsti brėžinius aprašymus šito naujo modelio. Aš turiu viską anglų kalboje, aš jiems įsiunčiau. Taip, lietuviai nereik nosį nukabinti. Bet ar buvo įmanoma per visus 90 nugyventų metų suvokti didžiąją paukščių paslaptį? Ar ji lieka kitiems? Aš nuo 7 klasės pradėjau žieduoti paukščius ir jau Ventės rage būtent porą metų dabar dirbu jau. Kaip tik šiais metais 2 metai bus. Čia tie paukščiai iš tikrųjų yra, gerai pasakėt, gyvenimo būdas, nes čia atrodo darbas turėtų būti nuo 8 iki 5 vakaro, bet čia pas mus biškai kitaip viskas yra. Čia gerai pasakėt, gyvenimo būdas, jau čia reikia pasirinkti ir jau čia nebebūna kur dėtis paskui. Jau ir dabar būna, jau atrodo, baigęs darbas, paukščiai baigęs, o vakare dar kokie šikšnosparniai skraido, tai atsikeli naktį ir eina šikšnosparniai dar gaudyti. Susipina laikas ir atstumai. Prieš 50 metų, šiandien ir prieš istoriniais laikais lygiai taip pat skrido ir skrenda paukščiai, jausdami jiems vieniems tegirdimą signalą. Ir to signalo, to vidinio varpo, vedini kiekvieną pavasarį grįžta į savo gimtinę.